So it's October 22nd, 2024 in Vilnius, Lithuania, and we're doing Career Dharma Lesson 3, the nature or the temperaments of people suited for the four fields. Tęsime seminarą Karjeros Dharma. Šiandien apie žmonės ir jų temperamentus kiekviename iš laukų. Namo Om Vishnupadaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pacharane Nirvisesa Sunyavadi Paskachade Sitarne Vantakalpadubhistraki Pasandriya Vatapatitanam Pavanevyo Vaishnavevi Namo. So last time we talked about the definition of the four fields. Praėjusį kartą mes kalbėjome apie keturių laukų apibrėžimą. How many of you were here for that class? Kiek jūsų buvo praeitą kartą? So that was about the containers. Tai buvo apie konteinerius, apie talpas tų laukų. And now we're going to talk about the temperaments of the people who should work in those fields. Dabar pakalbėsime apie savybės tų žmonių, kurie tuose laukuose dirba. So who fits into those containers? Kas į tuos konteinerius telpa? Krishna talks about guna and karma. Krishna kalba apie guną ir karmą. Last time we talked about karma. Praėjusį kartą kalbėjome apie karmą. What is the work that's done in each of the four fields? Kokia veikla daroma kiekviename iš laukų. Now we're going to talk about guna. What is the qualities of the people who should be doing that kind of work? Dabar pakalbėsime apie gunas, apie savybę žmonių, kurie dirba tuose laukuose. So here we're still in the first main area of identifying our prosperity type and career field. Mes vis dar toj pačioj srityje nusistatyti savo gerbuvio veikimo lauką. And we're looking a little bit at principle 1, connecting our nature with our livelihood. Tai pirmas principas sujungti savo prigimtį su pragyvenimo šaltiniu. Are you translating directly from the English? Or no, him. Are you translating directly from the English or from the Lithuanian? Okay. But we're focusing on principle 2, which is advancing through life while nourishing our nature. Dabar fokusuosimės į antrą principą, tai tobulėti gyvenime, maitinant savo prigimtį. So of course there's this very famous verse from the Bhagavad Gita. Taigi yra labai žymus posmas iš Bhagavad Gitos. That Krishna's divided all work up into four fields. Apie tai, kad Krishna padalino visas darbo rūšis į 4 sritis. And that there should be a match between our nature and our work. Ir kad turėtų būti sutapimas tarp mūsų prigimties ir mūsų veiklos, mūsų darbo. And again, I'm going to ask you, you probably know the Sanskrit words for these four fields of work. Vėlgi aš jūsų norėčiau paprašyti. Jūs turbūt visi žinote šitų laukų apibūdinimus sanskrito terminais. But I'm going to ask you to forget that you know that. Bet norėčiau paprašyti, kad tai pamirštumėte. At least for a week or two. Bent jau savaitę arba 2. Because as I explained last time, we have so many misconceptions and prejudices connected with those words. Kaip ir praėjusį kartą minėjau, mes turime daugybę nesusipratimų ir prietarų tiesiog tokių susijusių su tais terminais ir tais laukais. It is also important when trying to understand our nature that we cannot repress our nature. Taip pat yra svarbu suprasti, studijuojant apie savo prigimtį, tai, kad mes negalime jos užgniaužti. Now the Shastras describe the temperaments that are suitable for each of the four fields. Šventraščiai šastros apibūdina savybės žmonių, kurie tuose 4 laukuose dirba. But they mostly describe those who are dharmically expert in the field. Bet dažniausiai yra apibūdinami tie, kurie yra dharmiškos savybės turi. However, when we're looking to see, do I have the temperament for a particular field? When we're trying to figure out which field do I have a temperament for? Kai mes stengiamės suprasti, kuriam lauke aš turiu pašaukimą savybės. We want to see this. We want to see, do I have the inclination? Mes turime matyti tai, ar aš turiu potraukį, polinkį.
So for each of the 4 fields, we're going to look at beginning inclination Visuose laukuose mes aptarsime pradinį potraukį, polinkį. and all of those slides are going to have this little baby here in the corner. Ir visos skaidrės turės tą vat vaikelį kampe. I should have gotten a picture of your baby for this. Reikėtų jūsų vaiką nufotkinti. And we're also going to look at the dharmic expertise. Ir mes pažvelgsime į darminį kompetencijas darminės. And these are the kind of questions you can be asking yourself as we go through these. Ir čia yra klausimai, kurių galėsite paklausti savęs, kuomet eisime per visą tai. For every kind of work, there's 3 kinds of expertise. Kiekvienam laukui yra 3 kompetencijos. There's information, Yra informacija, žinios, skills, gabumai and values or dharma. ir dharma arba vertybės. Someone can be expert in information and skills, Kai kas gali būti ekspertas informacijose, žiniose ir įgūdžiuose, in areas that don't match their values. bet tuose srityse, kurios nesutampa su jų vertybėm. And you can go to hundreds of thousands of places in the world to learn the information and skills of particular work. Ir galite aplankyti daugybę, 100 tūkstančių vietų pasaulyje, kur jūs išmokins žinių ir įgūdžių. But at least I don't know of any place you can go to learn the specific dharma of each of the 4 fields. Bet bent jau aš nežinau nei vienos vietos, kur jūs galite nuvykti ir išmokti dharmos vertybių kiekvieno iš tų 4 laukų. Therefore, even though these 4 fields always exist in human society, Nors ir šitie visi 4 laukai egzistavo per amžius žmonių visuomeniai. and people with the nature of these 4 fields always exist in human society. Ir žmonės su prigimtimis šiuose laukuose egzistavo taip pat visą laiką visuomenėje. Still, Srila Prabhupada said that each center of our movement should have a Varnashram college. Vis tik Prabhupada pasakė, kad kiekvienas iš mūsų centrų šventyklų turi turėti Varnashramos koledžą, mokyklą. So we're going to start with the field of resources. Pradėsime nuo išteklių lauko. And here first we're looking at beginning inclination. Čia mes matome pirminį polinkį. Someone who hasn't yet been trained in the dharmic expertise of this field. Dar nebuvo išauklėtas štai berniukas gabumuose šitame lauke. People who like to work with money or with natural resources. Žmonės, kurie mėgsta dirbti su pinigais ar natūraliais ištekliais. So our youngest son has the nature of this field. Mūsų jauniausias sūnus turi prigimti šio lauko. When he was 7 years old, he started his own business. Kai jis buvo 7, jau pradėjo savo biznį. So my husband and I were running a gurukula, Mano vyras ir aš vadovavom gurukulai. and he would get his father to order school supplies at wholesale rates. Ir jis prašydavo savo tėvo visokių mokyklai reikmių pirkti. And then he would sell the pencils and the notebooks to the students at retail prices. Ir jis parduodavo tas prekes vaikam kitiem. And he would keep the profit. Ir jis pasilikdavo pelną už viršų. Then by the time he was 9 years old, Kai buvo 9, we used to show the Ramayana and the Mahabharata at the Gurukula after the Sunday feast. mes rodydome Ramajaną ir Mahabharatą po sekmadieninės programos mokykloje, filmus rodydavom. So in those days, most devotees didn't have big screen TVs in their home. Tais Now they all do. laikais dar atsidavę neturėjo tokių plačiaekranių televizorių namuose. So we had a great big screen at the school. Tai mes turėjom didelį ekraną mokykloje. So we'd get like 40-50 devotees come every Sunday evening. Tai kiekvieną sekmadienio vakarą ateidavo 40-50 atsidavusių. And he would sell prasadam. Ir jisai, tas mūsų sūnus, pardavinėdavo prasadą. So he started with orange juice that he made himself. Jis pradėjo nuo to, kad apelsinų sultis savo rankom pagamintas prekiaudavo. And he would freeze it with a stick in it. Ir užšaldydavo net su pagaliuku, ten padarydavo ledus. So it was like a popsicle. Buvo ledai tokie. And then he would got to pizza and cheesecake. Ir vėliau jau ištobulėjo iki picos ir sūrio pyrago.
Now, a lot of children like to make money Tai daugelis vaikų šiaip mėgsta uždirbti pinigų, because it gives them some freedom. nes jiem tai suteikia šiek tiek laisvės. But we're talking with about people for whom this is their real meditation. Bet mes kalbam dabar apie žmonės, kuriem tai yra tokia gili meditacija, tas uždarbis. The people who have a beginning temperament for the field of resources, Žmonės, kurie turi prigimtinį šitą temperamentą šitam išteklių lauke. they tend to be very ambitious. Jie dažniausiai būna labai ambicingi. This is an expansive field. Tai yra plėtros laukas. They want to increase their own wealth, Jie nori padidinti savo gerbuvį. and they're always trying to think about how to bring wealth to the world. Ir jie nuolat galvoja, kaip į pasaulį atnešti daugiau gerovės klestėjimo. They're willing to take some risks, Jie ryžtasi imtis rizikos, tend to be very goal-oriented, jie labai yra į tikslą orientuoti. and they may have some preliminary idea of the flow of resources in society. Ir jie turi tokią nuojautą, pirminę nuojautą, kaip visuomenėje teka šitie ištekliai, kaip pasiskirsto ištekliai. Going now to those who have dharmic expertise in the field of resources. Dabar pažvelgsime į tuos, kurie turi dharminę kompetenciją šiame lauke išteklių. These people tend to be somewhat systems thinkers, Jie yra tokie mąstantis apie sistemas. but they're looking at the flow in their particular area of resources. Jie stebi tekėjimą savo specifinėme išteklių lauke. If they're working with animals or agriculture, Jeigu jie dirba su gyvūnais arba agrokultūra, they're very aware of the movements of the seasons and the rain. jie labai tiksliai žino metų laikų kaitą ar lietaus prognozes visas. They're different competitors in the marketplace. Jie žino savo konkurentus rinkoje. Now, the flows that they understand and grasp are those of the natural world. Tie tiekmė išteklių, kurie jie pagauna, kurie jie pažįsta, tai yra natūralūs gamtos ištekliai. They want to redirect those flows to themselves Jie nori tuos išteklius į save priimti, pas so save that they can tap panaudoti, into them. kad galėtų juos įžengti. They have the mentality of putting their own oxygen mask on first. Jų mentalitetas yra toks, kad jie patys pirmiausia užsideda oro deguonės kaukę, kaip pavaizduota They paveiksle. understand that if they don't make a profit for themselves, Jie supranta, jeigu jie pirmiausia neužsidirbs patys, then they're not going to be able to properly serve all of society. tuomet jie nesugebės atitinkamai pasitarnauti bendruomeniai, visuomeniai. Those who have dharmic expertise in this field, Tie, kurie turi dharminę kompetenciją šitam lauke, they can understand cash flow and difficulties. jie gali suprasti grinųjų pinigų tėkmę ir sudėtingumus. And they can make money when things are going well and when things are going poorly. Ir jie gali lygiai taip pat padaryti, uždirbti pinigų ir kai situacija yra bloga, ir tiek pat, kiek gera. Now, their profit motive is because their dharma is to provide natural resources and wealth for the world. Their profit motive is because Jų uždarbio motyvas yra, their mood is to provide natural resources and wealth for the world. jų tokia nuotaika yra, kad jie nori natūralius išteklius paskleisti po pasaulį, pasidalinti. One thing my son said to me in his early 20s, Mano sūnus savo ankstyvose 20-metyje man pasakė, he said, Mata, I am successful because I have already generated more wealth for society than you and father spent on raising me. mama, aš esu dauginantis resursus, nes aš pridirbau daugiau vertės pasauliui, negu jūs investavote mane augindami. And now he's married, they have 3 children. Dabar jis vedęs, turi 3 vaikus And he told me something very similar. ir pasakė man kai ką panašaus. He Vėl. said, you should raise your children to contribute more wealth to society than you invest in them. Jūs turite užauginti vaikus, investuodami į juos. You should train your children Jūs turite auklėti vaikus
to contribute more wealth to society kad jie uždirbtų daugiau vertės visuomeniai, than you invest in them. nei jūs į juos investuojate. These are very difficult classes to translate, and you're doing a great job. Sorry. No, I'm telling you, these are difficult classes to translate. Morning Bhagavatam classes are easy, but these are difficult. So I'm very grateful. Thank you very much. And I'm very happy to repeat things. Don't just like, it's okay. Don't worry about it. They understand that they cannot give away everything. Jie supranta, kad jie visko negali atiduoti. They Išdalinti. have to save some of the seeds from the harvest to plant next season. Jie turi išsaugoti šiek tiek sėklų nuo derliaus, kad galėtų pasodinti kitą derlių kitą sezoną. This is the idea. They have the Dharma of providing for the world. Tai yra dharmos idėja tokia, kad jie teikia pasauliui. Now, we already said that they're very expansive. Mes jau sakėme, kad jie yra tokie plėtros žmonės. They're always thinking about how to increase the quality or quantity of wealth and the services they're performing. Jie nuolat mąsto, kaip jie gali pagerinti, padidinti savo visą tą veiklą. They're also Plėtrą. very diplomatic. Jie taip pat diplomatiški. Just like today, I was on the phone with our book printer in India, Šiandien aš kalbėjau su mūsų knygų spausdintoju Indijoje. and we were talking about books for South Africa. Mes kalbėjome apie knygas Pietų Afrikai. So I'm going to be carrying them in suitcases because the shipping is so expensive. Taigi gaunasi, kad aš jas gabensiu lagaminuose, nes transportavimas per brangus, siuntimas. And I'm saying, so what price do I have to pay you for them? What's the wholesale price for my own books? Ir aš jo klausiu, kiek aš tau turėsiu atsiskaityti grinąją sumą. And he tau. says, don't worry, we are selling you at our cost. Nepergyvenk, jisai sako, mes parduodam tau savo sąskaitą. I said, Prabhu, that is not true. Sako, ne, tai netiesa. And he said, oh, yes, you already told me this in the past. Sako, o taip, tu man jau sakėjai seniau šitai. For you, I am not making any profit. Iš tavęs aš nesistengiu uždirbinėti. So that is the diplomacy of this field, Tai yra diplomacija šito lauko. which Srila Prabhupada says is required. Prabhupada sako, tai reikalinga šitam laukui. Like if you see an advertisement, you do not expect that it is honest. Jeigu matote, tarkim, reklamą, jūs nesitikit, kad tai yra tokia tiesa. These people are also unsentimental. Šie žmonės taip pat yra nesentimentalūs. In order to take care of their employees and in order to take care of their customers, they have to prioritize the business. Kad norėdami išlaikyti savo darbuotojus ir klientus, jie teikia prioritetą bizniui. This will also all be very important tomorrow Tai bus rytoj labai svarbi when šitas we look at momentas. what happens when you mismatch temperaments and fields. Pamatysite, kas įvyksta, kai susimaišo temperamentai, savybės ir laukai. These people are willing to sacrifice everything Šie žmonės yra nusiteikę viską paaukoti, if they have dharmic expertise jeigu jie turi dharminę kompetenciją. in order to keep a sustainable flow of resources in society. Vardan, kad palaikytų tvarę išteklių tėkmę visuomenėje. The main questions they ask about their work are, is it sustainable and is it regenerative? It's right up on the board, so you don't have to remember it. Pagrindiniai klausimai, kurių jie klausia savęs tiesiog, ar tai yra tvaru ir ar tai atsinaujina. Now, this doesn't just mean ecologically speaking. Tai ne tik ekologiškai šnekant. It means that they want to keep the agriculture or the business going in a regenerative fashion. Jie nori, kad agrokultūra ir biznis judėtų pastoviai atsinaujinančių ir tvarių būdų. Any questions about the temperament or nature of those suited to work in the field of resources? Ar turite klausimų apie prigimtį šitų veikėjų šiame išteklių lauke? Problem with these big garlands. Can you a little bit explain your concept dharmic expertise? He asked if I can explain dharmic expertise.
And that's for the internet people. I'm repeating all the questions in English. Can you say it in Lithuanian? Klausimas yra, ar galite paaiškinti darminės kompetencijos koncepciją, kas tai yra? So we have 3 kinds of expertise for any sort of career. Mes turime 3 kompetencijas kiekvienoje karjeroje. Information, Informacija, skills, įgūdžiai and dharma. ir dharma. To do any job, Kad atlikti, kad ir kokį darbą jie reikalingi. if you're going to be an aeronautics engineer, Jeigu būsi aeronautikos inžinierius or you're going to be putting asphalt on the roads, ar tiesi asfaltą, you have to know some information. turi turėti žinias, You have to have some skills. įgūdžius And you have to have the dharma. ir turi turėti dharmą. So Shastra is most concerned with the dharma. Taigi šventraščiai šastros labiausiai susijęs su dharma. The dharma are the values you need in order to do that work as service. Dharma tai yra vertybių sistema, kurią turi turėti, norėdamas atlikti tą tarnystę, tą darbą. So it's correct. So if we look at these 4 areas, Jeigu mes pažvelgsime į šias 4 sritis, sometimes the translator just thinks they're listening to it happens all the time. They forget that they're the translator. So the first one is the main thing that people are interested in. pirmas laukas yra svarbiausias, kuriame žmonės susidomėję labiausiai yra. Where do I fit? Kur aš tinku? But then we also want to make our work meaningful. Bet taip pat mes norime savo darbą padaryti svarbų, reikšmingą. If I'm just doing work that's an expression of myself, but it doesn't have any meaning, I'm not going to be satisfied. Jeigu aš atlieku darbą, kuris yra tiesiog mano išraiška, bet jis neturi jokios prasmės, tai nepatenkins manęs. But even then we go beyond to doing it expertly, dharmically. Ir mes iškylame, einame toliau daryti tai dharmiškai, kompetitingai. So we'll be talking about all of these principles Thursday night in Kaunas. Ketvirtadienį vakare Kaune mes apie šios principus kalbėsime. But it's really these principles 3 through 7 Tai yra va šitie pagrindiniai nuo 3 iki 7 principai, that have to do with doing your work dharmically. kurie susiję norint atlikti darbą dharmiškai. And number 5 relates directly to our particular field of work and our particular prosperity type. 5 yra susijęs su mūsų darbu ir su mūsų gerovės tipu, kaip mes suvokiam gerovę. As we talked about 2 days ago, Kai kalbėjome prieš keletą dienų, each field is were you here 2 days ago, Saturday night? Each field is making its own special contribution to society. kiekvienas iš laukų kuria vertę visuomenėje. And to Krishna's desires. Ir pagal Krišnos norus. What Krishna wants to happen in society. Ko Krišna nori, kad kas vyktų visuomenėje. So it's not just that you make money and grow rice, Tai nėra taip, kad tiesiog darai pinigus ir augini ryžius. but how do you do it with dharmic expertise? Bet kaip tai tu darai su dharminė kompetencija? How do you do it as a service? Kaip tu tai darai kaip tarnystė? Just for a very simple metaphor. Tiesiog paprasta metafora. So everybody eats. Visi valgo. We teach people how to eat as yagya. Mes mokiname, kaip valgyti atliekant jagiją. Valgyti kaip We jagiją. teach people how to cook and eat with dharmic expertise. Mes mokome žmonės, kaip gaminti maistą ir valgyti su dharminė kompetencija. Does that make sense? Ar suprantate? If you want to learn how to cook, Jei norite išmokti, kaip gaminti, you can get information galite gauti žinias, informaciją. like eggplant should be cooked at a high temperature. Tarkim, kaip baklažanas turi būti kepamas aukštoj temperatūroje. And what vegetables match what vegetables. Kokios daržovės dera, kokios ne. Like you're not going to cook red cabbage with eggplant. Jeigu nekepsite raudono kopūsto su baklažanu. I saw a cook do that one time. Aš mačiau virėją vieną kartą darant.
She also put avocado in the halva. Ji taip pat dėjo avokado į halavą. So that's the information. Tai yra informacija, žinios. But then you also need to learn the skills of cooking. Taip pat jūs turite įgauti įgūdžius, kaip gaminti. How to tell when the spices are cooked properly. Kaip jau pažinti, kada prieskoniai iškepti pakankamai. How to cook things just to the right place. Kaip kepti iki atitinkamo momento. But then you need to learn the Dharma. Bet taip pat turite išmokti dharmą. How do you cook with respect for nature and for God? Kaip jūs gaminate su pagarba Dievui ir gamtai? How do you have the proper service attitude towards those you are feeding? Kaip jūs turite atitinkamą tarnystės jausmą tiems, kuriuos maitinate? And each of these 4 fields have different dharmic expertise Ir kiekvienas šių laukų turi skirtingą dharminę kompetenciją, that is mutually exclusive with the other fields. kuri kertasi tarp laukų vienas su kitu. So what Srila Prabhupada wants us to do Ką Prabhupada norėjo, kad mes padarytume, is to help people identify which of these fields they're in by nature, kad padėtume žmonėms atskirti, kur yra jų prigimtis, kuriame lauke. and then train them how to be expert in the specific dharma of that specific field. Ir tada jos išauklėti specifinės dharmos, kiekvieno lauko, jų prigimties dharmos. If that's not yet clear, I can try to explain it further. Is that Jeigu dar okay? neaišku, aš galėčiau dar toliau paaiškinti. That's an excellent question. By the way. Nuostabus klausimas. Anyone else have a question about the field of resources? Ar dar kažkam kyla klausimų iš šio išteklių lauko? Okay, we're going to go to artistry. Keliaujame toliau į amatų lauką. And we're going to look first at, again, beginning inclination. Žvelgiame iš pradžių vėlgi į pirminę šitą potraukį, polinkį. In other words, people who haven't yet been trained in the Dharma, Tai yra žmonės, kurie dar nebuvo išauklėti dharmoje. but they're showing that they have that temperament. Bet jie jau rodo, kad jie turi savybės, polinkį. So people who enjoy playing with beauty and function. Žmonės, kurie mėgsta žaisti su grožiu ir funkcija. Now you could say, well, all children like to make things. Jūs galite sakyti, visi vaikai mėgsta kažką gaminti, daryti. That feeling of, I made that. Tas jausmas, aš tai padariau, I fixed that. aš sutvarkiau, I cleaned that. aš išvaliau. So all children like to do that. Visi vaikai tai mėgsta daryti. But we're talking again about a real deep absorption. Bet vėlgi mes šnekame apie gilę tokį įsitraukimą gilų. And especially wanting to do this for others. Ir ypač, kada norime tai daryti kitiems. So going to those who have the dharmic expertise, Žvelgiame į tuos, kurie turi dharminę kompetenciją. the Bhagavatam says that these people are naturally honest. Bhagavatam sako, kad čia žmonės yra natūraliai sąžiningi. Now, what kind of honesty? Koks tai sąžiningumas? So let's say your car is not working properly, Tarkim, jūsų mašina neveikia gerai, your trunk doesn't close, jūsų kapotas neužsidaro and you take your car to the repair place, ir jūs vežate mašiną į taisyklą. and they tell you what's actually wrong with it. Ir jie pasako konkrečiai, kas netvarkoj. That's an honest car repair person. Tai yra sąžiningas mašinų meistras. Right? If they're dishonest, then they tell you all kinds of things that aren't wrong with it. Jeigu jis nesąžiningas, tai jis prigalvoja visokių neveikiančių dalykų. This is clear? Aišku? Yeah. And they usually give you 2 parts of the invoice. Ir jie dažniausiai duoda šitą sąskaitą iš 2 dalių. This is how much it costs for the parts, Viena yra tai, kiek kainavo dalis visos and this is how much for the labor. ir kiek kainavo darbas. And then they do actually charge you what they paid for the parts. Ir jie paima tik tiek, kiek jie mokėjo už tas dalis iš jūsų. So if they paid 10 euros for the part, they charge you 10 euros for the part. Jeigu jie mokėjo 10 eurų už dalis, tai jie ir iš jūsų paima 10 eurų.
and they charge you for the labor separately. ir už darbą atskirai paskaičiuoja. So they have that kind of honesty in dharmic Tai expertise. yra jų tokia vidinė jau darminė kompetencija. Now, anyone who does work that's according to their temperament will become very absorbed in that work. Kas dirba su tokiam temperamente, tokiam darbe, yra dažniausiai labai įsitraukę į darbą. But this is especially true in artistry. Tai ypatingai yra šitame amatų lauke. So the Bhagavatam gives the example of a person who makes arrows. Bhagavatam duoda pavyzdį žmogaus, kuris gamina strėles. And while he was making the arrows, Kol jis gamino strėles, the king came by with his whole retinue. pro šalį ėjo karalius su visa palyda. I would imagine that was very noisy and very colorful. Aš įsivaizduoju, tai buvo tikrai triukšminga ir spalvinga. But he still just made his arrow. Bet jisai tiesiog toliau gamino strėlę. And he didn't even hear the king or see the king go Ir by jis nei girdėjo, nei matė to karaliaus. because he was totally absorbed in his work. Nes jis buvo pilnai įsitraukęs į darbą. Now, this feature, especially of artistry, Šita savybė ypatingai yra šitame amatininkų lauke. is one reason we tend to do artistry work as hobbies. Tai yra viena iš priežasčių, dėl ko mes mėgstame hobį savo turėti šiame amatų lauke. But any work we do that's our nature, we do tend to have this absorption. Kad ir kokį darbą iš tikrųjų darome, pagal prigimtį mes linkę įsitraukti. But it's this great satisfaction in the quality of the craft or the service one is offering. Bet šita yra išskirtinė ypatinga savybė, kurią suteikia būtent amatų laukas. This is also a field of satisfaction. Tai taip pat yra laukas pasitenkinimo. These people are not expansive by temperament. Šie žmonės nėra plėtros žmonės Now, pagal what- temperamentą. What are they satisfied with? Kuogi jie patenkinti? If they have a comfortable home, Jie turi patogius namus, nice clothes to wear, gražius rūbus dėvėti, good food to eat, gerą maistą valgyti, loving family, friends, mylinčią šeimą, draugus. if they're able to have high quality in their craft or service, Jeigu jie sugeba padaryti gerą kokybę savo darbe, amate, and if their customer or client is happy with them, ir jeigu jų klientas yra jais patenkintas, then they are satisfied. jie patenkinti. Now, we also note that they're very interested in being appreciated by their customer or client. Taip pat mes žinome, kad jie labai mėgsta būti pripažinti savo klientų. This is something very important if ever you have hired someone in the field of artistry. Tai labai svarbu, jeigu jūs kada nors priimsite į darbą kažką iš šito lauko amatų. You may think, well, if I pay them a fair price, they'll be happy. Jūs pagalvosite, jeigu aš jam mokėsiu sąžiningą kainą, tai jis bus laimingas. But that's not true. Bet tai netiesa. These people have an innate urge to please the customer or the client. Šie žmonės turi vidinį tokį troškimą patenkinti klientą. This really struck me once when I was in St. Petersburg, Tai iš tikrųjų mane sukrėtė, kai buvau Sankt Peterburge. and we were staying in a home that had original paintings by this one artist, Yugala Priya. Mes gyvenome vienos menininkės Jugala Priya. Mes gyvenom vienuose namuose, kur buvo Jugala Priya menininkės darbai ant sienų. So I have some of her paintings as electronic files, Aš turiu jos darbų kaip elektroniniuose failuose. and our daughter has many prints of her paintings. Mano dukra turi atspausdintų tų darbų, But these originals were amazing. bet tie originalai taip tiesiog pribloškintis. It was a whole different level. Visai kitas lygis. She uses a lot of texture in her paintings Ji naudoja daug tekstūrų tuose aliejiniuose darbuose. and also a lot of sparkles. Ir daug tokių kibirkštėlių. And those qualities just don't come out in a print or an electronic file. Tos savybės tiesiog nesimato atspausdintose ar elektroniniuose failuose. This family had more than 10 of her paintings in their home. Ta šeima turėjo daugiau nei 10 tų darbų ant sienų. And I was thinking, to spend so much time on each painting Ir aš pagalvojau, šitiek daug laiko praleisti kiekvienam darbui atlikti, that you'll never see again.
Bet niekada daugiau jo nepamatysi. hangs in somebody else's house. Jis kabės kažkieno kito namuose. This is the temperament of the field of artistry. Tai yra amatų lauko kompetencija. And that's the difference between artistry as a livelihood and doing artistry work as a hobby. Ir tai yra, tame yra skirtumas, kada mes amatą darome kaip pragyvenimo šaltinį ir kada mes tai turime kaip hobį. I'm cooking food that someone else eats. Aš gaminu maistą, kurį valgo kažkas kitas. I'm making art that goes in someone else's house. Aš darau meną, kuris keliauja į kažkieno kito namus. My pleasure is in pleasing my customer or client. Mano pasitenkinimas yra patenkinant klientą, kitą žmogų. This service mood of the field of artistry Šito amatų lauko tarnystės nuotaika is the closest of all the four fields to bhakti. yra artimiausia iš visų 4 laukų bhakti. This idea that my pleasure is in serving the Lord, my pleasure is in serving the devotees. Šita idėja, kad mano džiaugsmas, pasitenkinimas yra tarnystėje kitiems, tarnystėje Dievui. Those who have dharmic expertise in artistry Tie, kurie turi dharminę kompetenciją šitame amatų lauke, are willing to sacrifice yra pasiryžę pasiaukoti, to keep the integrity and quality kad išlaikyti kokybę of their craft or their service, savo amato ir savo tarnystės, even if they're put under pressure to work faster or make more money. netgi jeigu jie bus spaudžiami dirbti greičiau ar daugiau pinigų bus pasiūlyta. The questions they ask about their work Klausimai, kuriuos jie paklausė apie savo darbą, are, is it supportive and is it beautiful? ar tai yra kažkam padeda ir ar tai gražu. Any questions about the temperament of those suited for work in the field of artistry? Ar turite klausimų apie tuos, kurie tinkami šitame amatų lauke dirbti? Srila Prabhupada said that in Kali Yuga we all are in. So this is referring to several different things. Prabhupada minėjo, kad Kali Jugoje mes esame visi šitame amatų lauke. So Ir this Mataji sako, kad tai susijęs su 2 skirtingais dalykais. means people don't have any samskars, Tai reiškia, kad žmonės neturi jokių samskarų or that everyone has an employer. arba kad kiekvienas turi darbdavį. It doesn't mean everyone has this temperament. Tai nereiškia, kad kiekvienas turi šitą kompetenciją. First of all, then it would be impossible for society to go on. Kitaip nebūtų įmanoma visuomeniai vystytis. You wouldn't have any farmers. Neturėtume fermerių, You wouldn't have any businesses. biznesmenų neturėtume, You couldn't have any politicians. neturėtume politikų, You wouldn't have any teachers. jokių mokytojų, Society just wouldn't work. tiesiog neveiktų visuomenė. The other thing is then why would we teach varnashram? Kitas dalykas, tai kamgi mums mokinti varnašramą. Krishna says you can't repress your nature. Krišna sako, negaliu užgniaužti savo prigimties. So if everyone only has one kind of nature, Taigi, jei visi turėtų tik vieną tipą prigimties, you can't by teaching get them to have a different kind of nature. mokindami juos, jūs negalėtumėt jų išmokti pakeisti prigimtį. Is that okay? Excellent question. I Gražus, get all the time. nuostabus klausimas. Any other questions about those suited who have the temperament for the field of artistry? Ar turite klausimų daugiau apie tos, kurie turi savybės šitame amatų lauke dirbti? Can you a little bit expand supportive? What is the meaning? It's 2 sentences. Gal galėtumėte išplėsti, ką tai reiškia? Getting satisfaction from how would we define? I have to remember to repeat the English questions. He's asking if I can expand on the word supportive. Ar galite išplėsti šitą supportive paramos idėją? This is the part of the field that deals with functionality Tai yra laukas, kuris dirba su funkcionalumu and that deals with wanting to do service for others. ir dirba norėdami padaryti tarnystę kitiems.
It's kind of combining this, creating all the function in a mood of pleasing others. Taigi tai apsijungia noras sukurti funkciją kitiem ir tuo pačiu tai daryti kaip tarnystę. Funkcionalumą kitiem suteikti, darant tai kaip tarnystę. Is that clear? Okay. Any other questions about the temperament of those suited for the field of artistry? Ar daugiau yra klausimų apie tuos, kurie tinkami šiam amatų laukui? We say achu, right? That's so funny. Achu. Yes. Man toks kilo klausimas, kaip jeigu tokia asmenybė, jinai nesirūpina savo pinigais, jinai tik rūpinasi So he can't translate all that much at one time. gražus paveikslas. Gerai, trumpiau, moteris piešia labai gražus paveikslas, jinai į tą koncentruoja. Kaip? Koncentruojasi jo į savo tą darbą. Mataji is painting a picture and she's concentrating into that work. Ir jai nerūpi visiškai pinigai. And she does not care about money at all. Kokiu būdu jinai išgyvena? How she can survive if she does not care about money and Okay, well concentrates? that is the satisfied nature of this field. Tai yra savipatenkinanti prigimtis šio lauko. People with the tendency toward this field are naturally satisfied people. Žmonės, kurie šiame lauke veikia, yra natūraliai savipatenkinti. They're not going to work hard to become rich. Jie tikrai nedirbs daugiau, kad taptų turtingi. I mean, they wouldn't mind if someone gives them a lot of money. Jie nieko prieš, jeigu kažkas jiems duos daugiau pinigų. And these people want to be treated with dignity. Šie žmonės nori būti sąžiningai vertinami. They really want their customers or clients to offer them a fair price. Jie tikrai nori, kad jų klientai ar šitie klientai jiem sąžiningą kainą sumokėtų. Because this is the satisfaction. They're not money-minded people. Tai yra pasitenkinimas. Jie nėra pinigų šiaip žmonės. They want to get paid. Jie nori būti atlyginti. But their satisfaction is in the integrity and beauty of their craft or service. Bet jų pasitenkinimas yra kokybėje, jų atliktame darbe ir grožyje. And Jų the tarnystės. pleasure of their customer or client. Ir tas jų kliento pasitenkinimas, tai jiem irgi yra užmokestis. But they do want to be paid fairly. Jie aišku nori būti teisingai atlyginti. So sometimes if society isn't naturally going to pay such people fairly, Kartais, jeigu nutiktų, kad visuomenė neatlygina jiems sąžiningai, sometimes the government has to have laws so that people get paid a fair price. kartais vyriausybė turi atitinkamus įstatymus, kad jiem būtų atlygintina sąžiningai. Okay, we're going to go on to the field of ideas. Einame į idėjų lauką. And here again, we're looking at beginning inclination. Vėl mes žvelgiame į pirminį polinkį. So these people often like to play with ideas, Taigi šie žmonės dažniausiai mėgsta žaisti idėjomis. usually language or mathematics, Dažniausiai kalba arba matematika, looking for truth. ieškodami tiesos. They tend to be insatiably curious Jie nuožmiai tiesiog domisi, to know what is true and what is real. kas yra tiesa ir kas yra tikrovė. They can often break things down into smaller pieces and break ideas down into smaller pieces and rearrange them. Jie gali tiesiog išskaidyti daiktus, išskaidyti idėjas į mažiausias dalelytes ir vėl jas surinkinėti. They often see patterns in ideas and relationships and systems. Jie mato dėsnius idėjose, santykiuose, sistemose. Some of them really like to study and research, Kai kurie iš jų tikrai mėgsta studijuoti, tyrinėti, and some are more interested in meditation and introspection. o kai kurie domisi meditacija ir savianalizė And worship. ir garbinimu.
if we go to those with dharmic expertise, Jeigu mes einame prie tų, kurie turi dharminę kompetenciją, so these are also satisfied people. tai yra taip pat savipatenkinti žmonės. But the satisfaction of the temperament of ideas is different from the satisfaction of the temperament of artistry. Bet pasitenkinimas tų, kurie yra idėjų lauke, yra skirtingas nuo tų, kurie yra amatų lauke. These people are satisfied if they have a lot of mental and intellectual stimulation. Šie žmonės patenkinti, jeigu jie turi daug protinių ir intelektualinių stimulacijų. Sorry if some of you feel tired. It's hard. Translated classes are hard to stay awake in. I have to speak slowly and then there's gaps. So Atsiprašau, jei pavargote klausyti. it's easier to keep you awake if I talk fast like this, but then nobody would understand anything I'm saying. Yra lengva kalbėti taip greitai, bet tada niekas nesupras. That was good. So Bhagavatam also says that these people are very honest, Bhagavatam sako, kad čia žmonės yra taip pat labai sąžiningi. but it's a different kind of honesty than artistry. Bet tai yra skirtingas sąžiningumas negu amatuose. This is straightforward speaking. Tai yra tiesiai šviesiai šnekanti žmonės. You have cancer, you have to stop smoking and lose weight. Tu sergi vėžiu, tu turi nustoti rūkyti ir numesti svorį. That's not what the person wants to hear. Tai nėra tai, ką žmogus norėtų girdėti. So there's not a pleasing customer and client mentality here. Čia mentalitetas nėra, kad patenkinti klientą. So these people may be dedicated to assisting others mentally and emotionally, Šie žmonės gali būti dedikuoti padėti kitiems protiškai ir emociškai, or how to understand themselves, arba kaip suvokti save, to reach higher states of clarity and insight, pasiekti aukštesnės savivokos rytis. They may also be dedicated to helping others physically, Jie gali būti dedikuoti padėti kitiems fiziškai, through medicine. per mediciną. These people like to collect knowledge and understand it and use it, Jie mėgsta rinkti žinias, suvokti jas ir jas panaudoti. and then share it with others. Ir pasidalinti su kitais. Sometimes they seem like they just live in their heads Kartais atrodo, kad jie gyvena savyje galvose, mintyse and kažkur. aren't very aware of the world around them. Ir nelabai susigaudo aplinkiniam pasaulyje. Now, some of these people study very small aspects of the world, Kai kurie iš jų studijuoja labai tokius mikroskopinius pasaulio reiškinius. like the eating habits of some species that lives in Antarctica. Tarkim, kaip mitybos kažkokie tai įpročiai, kažkokių tai rūšių, kurios gyvena Antarktikoje. And some people in this field are studying much broader knowledge. O kai kurie iš jų studijuoja daug platesnės žinias. But in either case, they tend to be systems thinkers. Bet abiejais atvejais jie yra sistemų apmąstytojai. Now, in government and resources, they also tend to be systems thinkers. Taigi ištekliuose ir vyriausybės laukia jie taip pat apmąsto šitus sistemas. In resources, they understand the system of their particular resource, Ištekliuose jie apmąsto sistemas jų specifinių išteklių, kurių jiem reikia, kuriuos jie naudoja. and in government, the systems of the flow of human society. Vyriausybėje jie apmąsto žmonių tėkmės, visuomenės tėkmės šitus sistemas. Systems of the flows of human society. Did you get that? Žmonių visuomenės tėkmės sistematingumą. Now, both resources and government people look at systems so they can control them. Tiek vyriausybinėme lauke, tiek išteklių lauke jie tyrinėja sistemas, kad jas galėtų kontroliuoti. Ideas people look at systems to understand them. Idėjų žmonės tyria sistemas, norėdami jas suvokti, suprasti. These people often appear to be detached from society. Dažniausiai šie žmonės būna atsiriboję nuo visuomenės. Metaphorically speaking, it's like they're sports commentators. They're looking at the game and commenting on it, but they're not playing it. Metaforiškai šnekant, jie tarsi rungtynių komentatoriai. Jie stebi visą žaidimą, komentuoja, bet jie nežaidžia jame. So this combined with their straightforward speaking Tai yra susijęs su jų tiesioginiu kalbėjimu.
tend to make them unsentimental. Jie tai padaro juos nesentimentaliais. And again, these people are satisfied and not expansive. Vėlgi, šie žmonės yra savipatenkinti ir nesiplečiantis. They may want to have their own garden in their backyard, Jie mėgsta turėti sodų savo kieme, but they don't want to feed the world. bet jie nenori išmaitinti pasaulio. Those who have dharmic expertise in this field Kas turi darminę kompetenciją šiam lauke, are willing to sacrifice for the sake of objective truth. jie yra ryštasi pasiaukoti dėl objektyvios tiesos. Think about journalists who will go to jail instead of revealing their sources, Tai yra kaip žurnalistai keliaujantis į kalėjimą, idant neišduotų savo šaltinių, or go to report from a war zone. arba keliauja į karo zoną daryti pranešimus. The questions they ask about their work Klausimai, kurių jie klausia savam darbe, are, is it true and is it wise? ar tai yra tiesa, ar tai yra išmintis. Any questions about the temperament of those suited for the field of ideas? Ar turite klausimų apie savybę šitų, kurie tinkami idėjų lauke? Yes, achu. As I get that right? Yes. Achu. Achu. But these kind of people, if they want to understand this stuff is wise, they have to have galit išversti vertybių sistemą populiariai remiantis, žiūrint, ar čia išmintinga ar ne. Galit pakartoti. Vertybių sistemą jie turi turėti. They have to have their etiquette system, like system of values. You think this is wise or not? If they're not bhakti or don't have wise system, how do they think it's wise or not? So how do they determine it's wise unless they have a system of values? Kaip jie supras, ar jie turi vertybių sistemą? How do I say yes again? Wait, how do I say Type. yes? How do I say it? Type. Is that right? Type. You have to type, then you'll figure it out. Therefore, you need training in the dharmic expertise. Tai va dėl to ir reikia to išsimokslinimo darminiai kompetencijai. Just like people in artistry, they need training in how to please customers and clients. Taip kaip žmonės amatuose, jie turi išmokti, kaip patenkinti klientus. So people who have the temperament for ideas, Žmonės, kurie turi polinkį šitom idėjų laukui, they have to be trained in the system of what is true and what is wise. jie turi būti išmokinti sistemoje, kas yra tiesa ir kas yra išmintis. Otherwise, they'll still have that inclination, but they won't be able to do it properly. Kitu būdu jie turės tą potraukį, polinkį, bet negalės to padaryti. They'll just become what Prabhupada called mental speculators. Jie taps spekuliantais, kaip Prabhupada minėjo. Protiniais spekuliantais. Learn this. Kur to išmokti? The Hare Krishna movement. Hare Krishna judėjime. We're supposed to teach Varnashram to the world. Mes turėtume mokinti varnašramos pasaulį. We haven't done it yet. Mes dar nepradėjom. We're trying to start. Stengiamės pradėti. Can you help me start? Ar padėsite man pradėti? Type. Okay, what did achu mean? And what does type mean? Thank you. Thank you. Achu is thank you. And type is yes. Okay, got this somehow or other. Okay. So far, we have two communities who really are looking at instituting this for their community.
Jau mes turime keletą bendruomenių, kurios nori visą tai įdėkti savo bendruomenėje. That's Radadesh in Belgium Tai Radadešas Belgijoje and New Govardhan in Australia. ir naujasis Govardanas Australijoje. So they're also looking at instituting all 9 of the principles. Jie nori įdėkti visus 9 principus. Any other questions about the temperament of people suited for the field of ideas? Ar daugiau klausimų apie žmonės tinkančius šiame idėjų lauke? Type. Kaip šitie žmonės elgiasi, kai jų nesupranta, kai juos atstumia, kai jų nepriima. How these people react when they are rejected? Ideas people? They don't care. Jiem nerūpi. I mean, they have feelings, Jie turi jausmus, but they're not trying to please customers and clients. bet jie nesistengia patenkinti klientus. It's not what drives them. Tai ne tai juos veža. It's not their motivation. Tai nėra jų motyvacija. Oh, I'm so sorry. Tai mūsų vaikais tokius žmonės sodina į kalėjimą. In these times, such people go to jail. In some countries, it's very dangerous to be an ideas person. Kai kuriuose šalyse tai yra labai pavojinga būti idėjų žmogum. Stalin tried to kill all of them. Stalinas norėjo juos visus išžudyti. Yeah, it can be very dangerous. Gali būti labai pavojinga. Lietuvoje irgi sodina. She mentioned a case that in Lithuania, nowadays journalists go to jail. Yeah, it's dangerous. Taip, tai pavojinga. But each of the fields, the people have something they're willing to sacrifice for. Kiekvieno lauko žmonės turi kai ką jie nori paaukoti. We'll go on to the field of government, Keliaujame į vyriausybės lauką, looking at the temperament without dharmic expertise. žvelgiame į šitą savybę, į temperamentą be darbinių kompetencijų. So these people are very interested in fairness and rules. Šie žmonės labai susirūpinę tiesa ir taisyklėmis. They often want to be heroes. Jie nori būti herojais. They often argue or fight very easily. Jie argumentuoja ir kariauja labai greitai. Especially if it's about some higher principles. Ypač jei tai apie aukštesnius principus. They tend to have a lot of courage. Jie turi daug drąsos. And I don't know, do you know what a tough skin means? Do you know what that means? Storaodžiai. So they're not so affected by criticism. Jie net nėra greitai paveikiami kritikos. Often they have a take charge mentality. Jie dažniausiai tokio mentaliteto, kad reikia, nežinau kaip išversti, kad imas iniciatyvos greitai. Now do remember there are leaders in all 4 fields. Ar atsimenate, kad kiekvienas laukas turi lyderius? If you have a temperament of government, Jeigu turite vyriausybinį temperamentą, you will have some inclination towards leadership. jūs turite polinkį lyderiauti. But if you have an inclination towards leadership, Bet jei turite polinkį lyderystėj, that does not put you in the field of government tai nepastato jūsų į vyriausybinį lauką. because all 4 fields have leaders. Nes visi 4 laukai turi lyderius. A leader in resources is in resources. Išteklių lyderis yra išteklių lyderis. If you manage a business, you're in resources. Jeigu vadovaujat bizniui, tai jūs ir ištekliuose. If you're a football coach, you're a Ye- leader in artistry. Jeigu jūs esate futbolo teisėjas, jūs esate amatų lauke. You're Treneris. the head teacher in a school, you're a leader in ideas. Jeigu jūs esate direktorius mokykloje, jūs esate lyderis idėjose. So people with this beginning temperament, they tend to have some
natural awareness of the flows of people in a society. Šitie žmonės, kurie turi pradinį tokį temperamentą šitam laukia, jie intuityviai jaučia žmonių tėkmę visuomenėje. Now, looking at those with dharmic expertise, Pažvelkime į tos, kurie turi dharminę šitą savybę. they do understand how the human flows are acting in society. Jie supranta, kaip žmonės juda visuomenėje. So my granddaughter's husband is in this field. Mano anūkės vyras yra šiame lauke. He used to be in the Marines. Jis buvo jūrininkas, Then he was in private security. Jūrų pėstininkas, tada jisai buvo privatus apsaugininkas And he was giving some classes to the devotees ir jis davė pamokas atsidavusiem, about how to be aware of your situation. kaip būti dėmesingam savo situacijai. And he was saying that when he was doing security in a store, Ir jis pasakojo, kaip jis dirbo apsauginių parduotuvėje. he could usually tell who was trying to steal something, Jis dažniausiai jau nuspėdavo, kas nori kažką pavogti. just how they move through the store, Tai pagal tai, kaip jie juda toj parduotuvėje. their body language. Jų kūno kalba. You know, if you're a police officer, Jeigu jūs esate policininkas, you'll have some idea of the flows of people in the area that you are patrolling. jūs turite nuojautą, kaip žmonės juda tam laukia, kurį jūs kontroliuojat. You know, how do I have to move things or move the resources around to serve everybody? Jūs nujaučiate, kaip aš turiu išteklius paskirstyti, kad visiems pasitarnautų aplinkui. These people have a temperament of wanting to be a hero. Jie turi temperamentą būti herojais. The Shastra says they have courage in battle. Jie turi drąsą kovoje. They're very generous. Jie yra sumanus. Remember that for tomorrow. Atsiminkite tai rytoj. Again, that they have heroism. Jie turi heroiškumą, They have a lot of tolerance daug tolerancijos and a lot of steadiness. ir daug stabilumo. Now, Arjuna had a son called Abhimanyu. Arjuna turėjo sūnų Abhimanyu. Abhi means toward Abi reiškia and toward. toward, I don't know. Sorry. Toward? In the direction of, like going to something. Yra kryptingas. Is that right? And Manyu means danger. O manijų reiškia pavojus. So Abhimanyu means one who runs toward danger. Abhimanyu reikštų, kuris eina ryžtingai į pavojų. So think about a firefighter. Pagalvokite apie ugniagesius. Everyone else is running out of the burning building Visi bėga iš namo, and they're running in. o jie bėga į namą. You know, the police officer. Policininkai. Everyone else is running out of the building where they're shooting Visi bėga iš namo, kuriame šaudosi, and they're running in. o jie bėga į vidų. So these people are energized by crisis. Jie yra tiesiog energizuojami krizių. They do whatever they can to avoid a crisis. Jie be abejo daro visą ką, kad tik išvengt krizių. They try to keep everything peaceful. Jie stengiasi viską taikoje išlaikyti. But if a crisis comes, Bet jeigu krizė ateina, they're focused and energized. jie susikoncentruoja ir gauna iš to energiją. I met one gentleman who told me when I was a teenager, I could understand that this was not my field. Aš sutikau vieną džentelmeną, kuris sakė, aš vaikystėje suvokiau, kad tai ne mano laukas. He said, I was in a protest march, Aš buvau proteste and as soon as the police came, I ran away. ir kai tik pasirodė policija, aš sprukau. Again, this will be important for tomorrow. Tai bus vėlgi svarbu rytoj. And this natural leadership, Ir šitas natūralus lyderiavimas, even a police officer is a kind of leader in society. netgi policininkas yra šioks toks lyderis visuomenėje. They tend to inspire others and command respect. Jie įkvepia kitus ir aiškina, kaip reikėtų mokina pagarbos. And they will only use force and power when necessary. Ir jie naudoja jėgą tik tais tada, kada prireikia. Can you understand the difference a little bit between temperament without dharmic expertise and temperament with dharmic expertise? Ar galite šiek tiek jau suprasti skirtumą tarp to, kada yra dharminė kompetencija ir kada jos nėra? Like you learn how to
to keep the peace and fight only when necessary. Pavyzdžiui, jūs išmokstate, kaip išlaikyti taiką ir kovoti tik tada, kai tai neišvengiama. And again, these people are very generous. Vėlgi, šie žmonės yra labai sumanus. They're collecting tax money or rent. Dosnus, atsiprašau. Jie kaupia mokesčius, Tax money or rent, you got both. pinigus už nuomą ir mokesčius. And then they're redistributing it in benefits for society. Ir jie paskirsto tai visuomenės naudai. Now, many of these people are very studious, Daugelis iš šių žmonių labai studijuojantis. but their study tends to be practical minded. Bet jų studijos tiesiog nukreiptos praktiškumo linkme. They want to study politics and law, Jie studijuoja politiką, teisę, martial arts, kovos menus, morals, ethics. moralę, etiką. These people, their whole field of work deals with morals and ethics and fairness and justice. Jų veiklos laukas susijęs su moralė, etika, teisė. Now, Prabhupada really makes the point often that these people protect all the living beings in their domain. Prabhupada dažnai pabrėžia šitą, kad šitie žmonės rūpinasi visais jų laukia esant, visom būtybėm jų laukia. So not just the human beings, Ne tik žmonėmis, but also the land, especially the non-agricultural land, bet taip pat ir žemė, net ir nesukultūrinta žemė. and all of the wildlife, especially the non-agricultural wildlife. Ir gyvūnija, ypatingai tais, kurie nėra darbo gyvuliai. They see all the living beings as their citizens. Jie laiko visas gyvas būtybės kaip jų šitais piliečiais. Those who have dharmic expertise in the field of government Tie, kurie turi darminę kompetenciją šitam lauke, are willing to sacrifice for justice, yra linkę pasiaukoti dėl being an tiesos, honorable person, būti sąžiningais žmonėmis and the public interest. ir vardan viešo intereso. And they're literally willing to sacrifice their right arm or their eye Atsiprašau, ne tai, kad sąžiningais, bet gerbtinais. to Jie- protect the people. Sorry, can you repeat? They are literally willing to sacrifice their right arm or one of their eyes to protect the people. Jie tiesiogiai yra linkę paaukoti savo ranką ar akį dėl kitų žmonių gerovės. And the questions they ask about their work are, is it just and is it honorable? Jie klausia apie savo darbą šitų dviejų klausimų, ar tai yra tiesa, teisybė ir ar tai yra gerbtina. Any questions about the temperament that is suitable for the field of government? Ar turite klausimų apie žmonės tinkančius šiam vyriausybiniam laukui? Aš jūs klausau ir taip jaučiu, kad nėra taip, yra miksas, nes žmonės gali įvairiuose situacijose rodyti kažkokių kitų savybių. I'm listening to you and I observe that now it's kind of a mix because each person has different qualities. You cannot be mixed in the fields. Jūs negalit būti susimiksavęs laukuose. You would be at a war with yourself. Jūs būsite nuolatiniai kovoje su savimi. You cannot be both diplomatic and honest. Jūs negalite būti ir diplomatiškas, ir sąžiningas. You cannot be both expansive and satisfied. Jūs negalite būti plėtroje ir taip pat It's not possible. savipasitenkinimas. Tai neįmanoma. You'd go crazy. Jūs išprotėsite. You wouldn't be able to function. Jūs negalėsit funkcionuoti. Right now, people are very confused, Šiuo metu žmonės labai sutrikę yra. and many people are working in the wrong place. Ir daugelis žmonių dirba ne savo vietoje. We'll talk about that more tomorrow. Apie tai pakalbėsime rytoj. Now, if people think that they're in more than one field, Bet jeigu žmonės mano, kad jie yra daugiau nei viename lauke, there's usually several reasons for that. tai yra keletas priežasčių tam. One reason is they're confusing a prosperity type with a field. Vienas dalykas yra, kad jie sumaišo gerbuvio lauką su šitu veiklos lauku. They think if I like Aishvarya, I'm in government.
Jie galvoja, jeigu man patinka išvarė, tai aš jau esu vyriausybiniam lauke. Or if I like Gyan, I'm in ideas. Jeigu aš mėgstu Gyaną, tai aš esu idėjose. Or if I like Shri, I'm in artistry. Ir jeigu aš mėgstu Šrį, tai aš amatininkų So the lauke. prosperity types can be in any field. Mūsų gerbuvės suvokimo tipas gali būti bet kuriame iš laukų. I mean, each field tends to give a certain prosperity type to society. Ta prasme, kiekvienas iš laukų yra teikiantis visuomenėje atitinkamą gerbuvį. But as far as what you're getting from your work, Bet ką jūs gaunate iš savo darbo? you can get any combination of the prosperity types from any field. Jūs galite gauti bet kokią gerbuvio kombinaciją bet kuriame iš laukų. Another source of confusion Kitas sutrikimo šaltinis is that people have done the wrong kind of work. yra tai, kad žmonės darė netinkamą darbą. They become expert in the information and skills of that work. Jie tapo ekspertais žiniuose ir įgūdžiuose tame darbe. And they think, well, I'm good at this, Ir jie galvoja, aš jau gerai šitam. so therefore it's my field, Čia mano laukas. which Krishna says twice that is not true. Ką Krišna kelis kartus paminė, kad tai netiesa. Or they're confusing a hobby with a field. Arba jie sumaišo savo hobį su lauku darbo. Like if people think, well, what do I like to do? Kai žmonės pagalvoja, ką aš mėgstu daryti. I like to play tennis. Aš mėgstu žaisti tenisą. Okay, but do you want to play tennis for other people's pleasure? Gerai, bet ar tu mėgstum žaisti tenisą vardan kitų džiaugsmo? Or do you want to play tennis to relax? Ar mėgsti žaisti tenisą, kad atsipalaiduotų? The other reason people get confused Kitas priežastis, dėl ko žmonės susimaišo. is you can be in one field that is helping another field. Gali būti kažkuriam lauke, kuris padeda kitam laukui. You can be in ideas, Gali būti idėjose, but you're advising government. bet tu konsultuoji vyriausybę. You can be in artistry, Gali būti amatuose, but you're working for a business. bet dirbi bizniui, resursam. You can be in government Gali būti vyriausybėje, as the minister of labor. kaip ministras įdarbinimo. So you're especially regulating artistry. Ir tu ypač reguliuoji amatų lauką. So you can be in one field, Gali būti vienam lauke, but you're especially helping another. bet ypatingai padedi kitam laukui. So these are the reasons people get confused. Ir tai yra priežastis, dėl ko žmonės susipainioja. Šila Prabhupada sakė, kad patėjus atsidaręs ir aukštam lygiai gali atlikti tarnystę bet kokiam lygiai. Prabhupada told that elevated devotee can serve in whatever he Oh, comes. this is another question I get all the time. So this is a very nice purport. Čia yra nuostabus komentaras. Prabhupada said if you are fully Krishna conscious, Prabhupada sakė, jeigu esi pilnai Krišna you sąmoningas, can do anything. galite daryti bet ką. And he gives two examples, Ir duoda du pavyzdžius Parasaram - Parašurama and Vishvamrita. ir Višvamrita. So is anybody here fully 100% Krishna conscious? Ar čia kas nors 100% Krišna sąmoningas? Okay. And then the examples, Parasaram is God, Parašurama yra Dievas, and Vishvamrita changed his field, o Višvamrita pakeitė savo lauką. but it took him 60,000 years. Bet jam užtruko 60 000 metų. And he had two fall downs. Ir jis turėjo du nuopolius. So my answer is that is true, Mano atsakymas yra taip, tai tiesa. but it's irrelevant. Bet tai nepritaikoma. It has nothing to do with us. Ir su mumis tai nieko bendro neturi. Prabhupada also says in the 4th canto Prabhupada taip pat sako 4 giesmėje, that you can train pigeons to take you into outer space. kad gali išauklėti pingvinus, tave išskraidinti į kosmosą. Balandžius. He says that in the 4th canto purport. Jis taip sako 4 giesmėje. You can train pigeons to take you to outer space. Gali išauklėti balandžius, išskraidinti tave į kosmosą. That's not relevant. Bet tai neturi reikšmės. You can try to go down to the park Jūs galite nueiti į parką and train the pigeons ir auklėti balandžius, to take you to Jupiter.
skraidinti jūs į Jupiterį. I don't think it's going to work. Bet aš nemanau, kad tai pavyks. So these are true statements, but they're not relevant to us. Tai yra teisingi teiginiai, bet tai neturi mums jokios reikšmės. Tiesiog noriu patikslinti. Tai reiškia, žmogus esantis savo padėtį retkarčiais gali atlikti kitų darbų. Jeigu reikia. I want to detailize that person can act in different field if it's needful. Briefly, in an emergency, Trumpai ir tik tais pagalbos atvejais. emergency should be very rare Tai turi būti labai retai and not last very long. ir net nesitęsti ilgai. Maybe there's an emergency for half an hour, Galbūt reikia pagalbos pusvalandžiui, maybe 2 days. gal 2 dienom. But Krishna is very strong. Don't do someone else's work. Bet Krišna labai rimtai aiškina, nedaryk kitų darbų. If you want to know why, Jeigu nori žinot kodėl, come tomorrow night. ateikite rytoj. There we will look at every possible bad crossing. Mes išžvalgysimės į visus įmanomus susikirtimus negatyvius. If an artistry person works in resources, Jeigu amatų žmogus dirba išteklių srityje, if a resource person works in artistry, jeigu išteklių žmogus dirba amatuose, if a resource person works in ideas, jeigu išteklių žmogus dirba idėjose, ideas person works in government, idėjų žmogus we're vyriausybėje, going to look at every possible mismatch. mes visus šitus pamatysime visus nesutapimus. How that will mess up your life, Kaip tai gali sugriauti jūsų gyvenimus, including your spiritual life, taip pat ir jūsų dvasinį gyvenimą. and how it will mess up society. Ir kaip tai gali sugriauti visuomenę. And when you study this, Kai tai studijuojate, you go, oh, Krishna's really smart. jūs pamatysite, kad Krišna, tikrai gudruolis. So we have 2 chapters on this in the book. Mes turime 2 skyrius knygoje. We do have some more books for sale. Ir yra knygų, tų galima įsigyti. Okay, I Koridoriuje. want to just go over one more thing briefly before we stop tonight. Norėčiau trumpą dar paminėti reikalą. So in an ideal society, Idealioje visuomenėje your nature is discovered when you're young. jūsų prigimtis atskleidžiama, kuomet esate jaunas, So mažas. the empirical research Tai mokslinis tyrimas, shows that a person's values are obvious by the time they're 13. kad žmonių vertybės yra išsiskleidžia iki 13 metų. So in my experience teaching children for 27 years, 27 metus mokindama vaikus atradau, I would say many times it is obvious much earlier than that. daugeliu atveju tai jau aišku būna dar anksčiau. Now I want to remind you that Krishna says our nature cannot be repressed. Dar norėčiau priminti, Krišna sako, mūsų prigimtis negali būti užgniaužta. So sometimes if a child has a different nature than their parents, Kartais, jeigu vaikas turi skirtingą prigimtį nei jų tėvai, or their parents just don't, or the parents or teachers, they just don't understand these 4 different natures, arba mokytojai, tėvai nesupranta šitų 4 skirtingų laukų, sometimes they don't know how to guide a child properly. kartais jie net nežino, kaip tą vaiką auklėti teisingai. And therefore their nature may come out in a way that is disturbing. Ir jų ta prigimtis gali aukti tokiam trikdančiu būdu, Because our nature cannot be repressed. nes mūsų prigimtis negali būti užgniaužta. So we have a lot of examples in our book. Mes turime daugybę pavyzdžių knygoje. So I can just tell you a few of them. Galiu tik keletą paminėti. So there was this one man, when he was a boy, he was always getting in trouble in school. Buvo toksai vyras, kuris, kai buvo berniukas, vis gaudavo mokykloje Because he was pastabų. always making noise in his classes. Jis nuolat triukšmaudavo klasėse. Stop that! Jie vis stabdydavo, jisai grodavo, stabdydavo. Stop that! Ir vėl stabdydavo. And he was always getting set down to the principal's office. Ir jie vis vesdavo į principals pas direktorių. So one time when he was 10 years old, Kai jis buvo 10 metų,
His teacher said, stay after class. Jo mokytojas sako, pasilik po pamokų. He said, oh, I'm in trouble again. O jis galvoja vėl. He said, no, you're not in trouble. Mokytoja, ne, sako, I have a present for you. turiu tau dovaną. So what did he give him? Ką jį padovanojo? Būgnus. He became actually a world famous drummer. Jis tapo pasaulio įžymybė būgnininku. So there was one little girl. Buvo maža mergaitė. She was also always getting in trouble in school. Ji vis pakliūdavo į problemas She was mokykloje. always jumping out of her seat, Vis šokdinėdavo iš savo vietos. running around the room. Lakstydavo po kambarį. Finally, the teachers had a conference with the parents and the school counselor. Galiausiai mokytojai turėjo susitikimą su tėvais ir mokyklos vadovybė. They said, I think your child is hyperactive. Sako, mes manom, kad jūsų vaikas Maybe hiperaktyvus. we need to give her medication. Gal turėtume suteikti gydymą kažkokį. So one of the teachers said, let me try some. Viena mokytoja sako, leiskit man So pabandyti. they put her in a room by herself Taigi jie leido ją į kambarį laisvai. with some work to do, some schoolwork. Šiek tiek namų darbų davė. Sit down, do the work. Sako, darykit ten And then he darbus. turned on some music. Ir jie paleido šiek tiek muzikos. And she got up and started to dance. Ir jie atsistojo ir pradėjo šokti. The teacher said, she's not sick, she's a dancer. Mokytoja sako, ji neserga, ji šokėja. She also became a world famous dancer. Ji taip pat tapo pasaulio žymybė And šokyje. she became a choreographer for the top musicals in New York on Broadway. Ir ji tapo choreografė topinių pastatymų Broadway'uje New York'e. So I know one devotee who, when he was little, he was always getting in trouble. Žinau vieną atsidavusi, kuris būdamas vaikas vis papuldavo į bėdą. He was always saying, they're not following the rules. Jis vis komanduodavo, jie neseka taisyklėm. That's not fair. Tai neteisinga. And his parents and his teachers, Ir jo tėvai, mokytojai, his brothers and sisters, broliai, seserys, they were always saying, mind your own business. jie visą laiką sakydavo, rūpinkis savim. Maybe 10 times a day. Galbūt 10 kartų per dieną. Mind your own business. Užsimk savo reikalais. Then he went on the Polish tour with Indradumna Swami. Ir jis nuvyko į Lenkijos turą pas Indradiumną Swami. He was second in charge of security. Jis buvo priimtas į apsaugos departamentą. And they said he was the best leader of security they ever Ir had. jie sakė, jis buvo pats geriausias lyderis apsaugoje, kad kokį buvo jie turėję. I was once teaching a class where there were many little children in the class, Aš vieną kartą dėsčiau klasėje, kur buvo daug mažų vaikų. like 2, 3, 4-year-old. 2-3 metų. So one of the little girls was like directing all the other children Viena maža mergaitė pastoviai vadovavo visiems during vaikams. the whole class. Visą pamoką. She's telling them where to go, what to do. Jie aiškindavo, kur jie eiti, ką daryti. So afterwards I said, whose child is this? Paskui aš klausiu, kieno čia vaikas. And the parents came to me very embarrassed. Ir tėvai atėjo nuliūdę pas mane. They said, this is our daughter. Sako, čia mūsų dukra. I said, you know, she's a natural leader. Aš sakau, jūs žinot, jinai natūraliai lyderiauja. They said, I know it's really terrible. Jie sako, taip, žinom, tai tiesiog siaubinga. They said, we're always telling her not to be so bossy. Mes visą laiką jai mokinam, kad nebūtų tokia vadovė. And I said, what do you do? What's your Aš job? klausiau, o ką jūs darot? Each of them was a leader in the government, Abudu jie buvo lyderiai vyriausybėje. and they were also a leader in the temple. Ir jie taip pat lyderiai šventykloje. So what do you think I got in trouble for when I went to preschool when I was 3? Kaip jūs manote, kokioj bėdoje aš buvau pakliuvus, kai ėjau 3 metų į mokyklą? I will not be offended. Aš nebūsiu žeista, sakykite. You teach Yes. Jūs mokindavot. Who was I teaching? Ką aš mokindavau? teachers. Yes, I was teaching the Mokytojus. teachers. Taip, aš mokindavau mokytojus. So the teachers came to my parents. Taigi mokytojai atėjo pas mano tėvus. I was 3 years old. Buvau 3 metų. And they said, your daughter is a real problem. Ir jie sako, jūsų dukra tikra bėda. She won't just play with the other children. Ji nežaidžia su kitais vaikais. She's always coming up to the teachers Jie ateina pastoviai pas mokytojus. and saying, do you see that child over there? Ir jis sako, mato tą vaiką ten. You have to teach her like this and teach Jūs her. turit mokinti jį taip ir taip. So the whole time I'm growing up, Visą laiką, kai aš augau, I'm always getting criticized for teaching, aš visą laiką buvau kritikuojama dėl šito mokymo. especially from my teachers and my mother. Ypatingai iš mokytojų ir savo mamos. They were always saying, stop teaching. Jie visą laiką sakydavo, liaukis auklėjus.
I am very lucky that my family encouraged me in study and research. Aš labai laiminga, kad mano šeima mane įkvėpė studijuoti, tyrinėti. And I was, for 3 years, a champion on the debate team. Aš 3 metus buvau čempionė debatų komandoje. That they encouraged me, Tai mane jie skatino, but not teaching. bet nemokyti. And so if you had asked me when I was 16 years old, Ir jei jūs paklaustumėte manęs, kai buvau 16, what are you good at? kame tu gera, I would not have said teaching. aš niekada nesakyčiau, kad mokyme. I thought that was a problem Aš galvojau, kad tai yra problema, that I had to get rid of. kad aš turiu atsikratyti to. It wasn't until I was 24 years old Tai buvo iki 24 metų, when I met my god sister Jyotirmayi. kai aš sutikau savo sesę Jyotirmayi. She's what you said, how, like 1 year, 4 months? So when our daughter was our second child, when she was that age, Kai mano antra dukra buvo maždaug tokio amžiaus, and Jyotirmayi had a son that age, o Jyotirmayi turėjo sūnų tokio and amžiaus. she said, let's start a school for the children. Ir jis sako, pradėkime mokyklą šiem vaikam. And she trained me first in the Dharma of teaching. Ir ji mane išauklėjo pirmiausia dharmos, mokytojavimo dharmos. And then the skills and the information. Ir tada įgūdžius ir žinias, And after informaciją. 2 weeks, I'm like, oh, I'm a teacher. Ir po 2 savaičių aš, sakau, taigi aš mokytoja. Any questions at all about the temperaments of the 4 fields? Ar turite klausimų apie temperamentus šių 4 laukų? It's a lot. Yes, I know. It's a lot. Daug, aš žinau. Daug. Can idea people be organized? Can ideas people be organized? Ar gali būti idėjų žmonės organizuoti? Sort of. Kai kada? We have a saying in America. Turime amerikietišką pasakymą. It's like trying to herd cats. Tai kažkas tai tokio, kad kas ganyti kates. Kažkas panašaus į kačių ganimą. You understand? It's not possible. To herd cats. It's a different kind of organization. Tai skirtingos rūšies organizuotumas. To people not in ideas, it doesn't look organized. Žmonėms ne idėjose tai netrodo organizuota. So the experts in organizational structure Organizuotų struktūrų ekspertai call it organization by mutual adjustment. Vadina tai organizuotumu atsitiktiniu parinkimu. Ar taip? We'll look at this a little bit tomorrow when we look at crossing fields. Mes pažvelgsime į tai rytoj, kada tyrinėsim laukų susikirtimą. I always talk about this when I talk about government tempered people working in ideas. Aš dažniausiai kalbu apie tai, kada paminiu vyriausybinio temperamento žmonės dirbančius idėjų lauke. One of my services in the Hare Krishna movement is to organize ideas people. Viena iš mano tarnysčių Skono judėjime yra organizuoti idėjų žmonės. I'm the chairperson of the Shastric Advisory Council to the GBC. Aš esu vadovaujantis žmogus GBC organizme. Did he get everything? Šastrų komitete, šventraščių komitete. So that's 18 scholars. Ten yra 18 mokslininkų. And all of them are more knowledgeable than I am. Ir visi iš jų yra labiau išsilavinę nei aš. And I have to organize them. Ir aš turiu juos suorganizuoti. And to come up with a paper. Ir priimti sprendimus. On a specific area of Shastra. Specialiuose šventraščių klausimuose. So to get all 18 people to agree. Ir visus surinkti 18 žmonių, kad jie sutiktų. To get 18 people to work together to write a paper. Kad 18 žmonių paruoštų dokumentą. So it's possible.
Bet tai įmanoma. but it's like herding cats. Bet panašu, kad ganyti kates. Because in the temple, if someone has organized abilities, so you are kshatri. So it's That's nonsense. yeah, but Tai yra That's one nesusipratimas. of the reasons I'm teaching this. Tai yra nesusipratimas manyti, kaip sakote, kad šventykloje, kas yra organizuotas, tai yra kšatrijas. I'm Ir going dėl to to- aš mokinu I'm šitą going to kursą. say this again. Aš dar kartą pakartosiu. There are leaders in all four fields. Yra lyderiai visuose 4 laukuose. If you are running a business, Jeigu vystote verslą, you are a leader in resources. jūs esate ištekliuose lyderis. If you are the coach of a football team, you are a leader in artistry. Jeigu esate futbolo komandos treneris, jūs esate lyderis amatuose. If you are the principal of a school, you are a leader in ideas. Jeigu esate mokyklos direktorius, jūs esate lyderis idėjose. If it rains, then there's clouds. Jeigu lyja, yra debesis. If there's clouds, it may be raining or it may not. Jeigu yra debesis, nebūtinai lyja. If you are in the field of government, Jeigu esate vyriausybiniam lauke, you are a leader of society. jūs esate visuomenės lyderis. I mean, you might just be a lawyer, Galite būti ir teisininkas, but there's some sense in which you're leading society. bet yra kažkoks pojūtis, kad jūs vadovaujate visuomeniai. But if you're a leader, Bet jeigu jūs lyderis, you might be in any of the fields. jūs galite būti bet kuriame iš laukų. There are also intelligent people in all four fields. Taip pat yra ir sumanų žmonės visose 4 laukuose. There are very intelligent politicians. Yra labai protingi politikai. Yes? Yes? Taip. Type? Some. I didn't say all politicians were intelligent. Nesakau, kad visi, bet yra. I said there are intelligent politicians. Yra. There are very intelligent judges. Yra labai protingų teisėjų. Type? Taip. There are very intelligent business people. Yra labai protingų biznio žmonių. There are very intelligent artists and musicians. Yra labai protingų menininkų, muzikantų, Engineers. inžinierių. To be an aeronautical engineer, you have to be very intelligent. Kad būti aeronautikos inžinierium, jūs turi būti labai protingas. So there are intelligent people in all four fields. Visuose 4 laukuose yra gudrių žmonių. Your intellectuals are in the field of ideas. Intelektualai yra idėjų laukia. But many careers and ideas are not intellectual careers. Bet daugelis karjerų idėjose nėra intelektualios. Clear? This is one reason I don't use the Sanskrit words. Tai viena iš priežasčių, dėl ko nenaudoju sanskrito terminų. Any other questions about the temperaments of the four fields? Ar daugiau yra klausimų apie savybės šituose laukuose? Dar įdomu, jeigu žmogus intelektualus, tai jis gali suprasti kitų žemesnių sluoksnių, bet žemesnis sluoksnis negali suprasti tas, kurie aukščiau. Jo lygį. Is it true that person from intellectual level can understand lower? Don't think in terms of lower and higher. Nemastykite šitais terminais žemesnis, aukštesnis. Don't think in terms of lower and higher. Nemastykite šitom kategorijom aukščiau, žemiau. Just think different. Tik priimkite, kad tai yra skirtinga. So let's say you lose your legs. Tarkime, jūs netenkate kojų. You're not going to die, Jūs nemirštate, but you can't get around. bet negalite aplink judėti. You have to get a prosthesis Jūs turite gauti protezus or crutches, ar crutches, you know, ar ramentus, or a wheelchair, ar ratukus, or someone else has to do your work. ar kažkas turi jums padėti. You can think about, we talk about concrete and abstract. Mes šnekame apie konkretumą ir abstraktumą. Ne, aš paskaituoju girdėjau, kad, pavyzdžiui, Brahmanas, jis gali suprasti visų kitų sluoksnių. In one lecture, I heard that Brahmana can understand Please another. don't use the Sanskrit terms for at least a week.
Prašau, nenaudokite sanskrito terminų bent 2 savaitės. Otherwise, you're going to bring in problems. Kitu atveju jūs kursite problemų. First, open your thinking. Pirmiausia, atverkite savo mąstymą. Give it 1 week, Savaitį. please. Prašau. So you correct started that resources government is more Expansive. abstract mind, and ideas it's more connect abstract minds and integrate. But artistry it's is not simple, but Concrete. concrete. Yes, artistry people are dealing with more concrete things. Amatų žmonės turi reikalų su konkrečiais dalykais. And we'll look at this also tomorrow. Ir apie tai rytoj taip pat The pakalbėsiu. problem with somebody with an abstract mind working in a concrete Apie situation. problemas kažko, kuris turi abstraktų mąstymą ir dirba konkrečioje Or the reverse. specialybėje, arba atvirkščiai. It becomes incompatible. Tai nesuderinama. You need very concrete thinking to make a table. Jums reikalingas labai konkretus mąstymas, norint padaryti stalą. And you need very abstract thinking to be a researcher. Ir jums reikia labai abstraktaus mąstymo, norint tapti tyrinėtoju. You really don't want an abstract thinker making your tables. Jūs tikrai nenorėtumėt, kad abstraktus mąstytojas jums gamintų stalus. But he can do if situation. Krishna says, don't do someone else's work. Krišna sako, neužsimkite kitų darbais. You'll make a mess. Jūs pridarysite košės. Even if you're good at the skills. Netgi jeigu jūs geras sugebėjimuose. What's dharma in one field becomes adharma when you bring it into another field. Kas yra dharma vienam lauke, tampa adharma, jeigu tai įnešate į kitą lauką. Come back tomorrow. Grįžkite rytoj. And if you really want to go deeply into this, Ir jeigu iš tikrųjų giliai norite tai studijuoti, please get the book prašom įsigykite knygą. Jų and dar make yra. Anupayani happy. Ir padarykite Anapainį laimingą. Haribo. Because she bought all these books. Nes ji visas tas knygas čia atgabeno. And if we don't sell them before I go, she'll be very sad. Jeigu ji neišparduosi, kai aš išvyksiu, bus labai nelaiminga. So please make her happy. Padarykime ją laimingą. But really, that we go much more into depth in the book. Knygoje mes daug labiau į tai gilinamės. I'm touching 100th in the class. Aš 100 tik te paliečiu klasėje čia dabar. Srila Prabhupada ki.